Žmonės, kurie arba bandė nusižudyti, arba kurių artimieji nusižudė, jie, na, kaip, jeigu ten paklaustumėt, koks yra baisiausias dalykas, tai baisiausias dalykas, kai žmogus jaučiasi, kad jisai yra vienas su savo problema. Mums pats baisiausias, kai mums kas nors nutinka, dažniau baisu ne tai, kas nutiko, o baisu tai, kad mes likom vieni su savo problema ir aš vienas, dabar ją kažkaip turiu spręsti. Tai yra pats baisiausias jausmas. Dėl to mes turim kalbėti, kad tie žmonės, kurios šitą nelaimę yra palietus, kad jie nesijaustų vieniši, kad jie suvoktų, kad daug žmonių yra su to susidūrę ir jie gali rasti bendraminčių, su kuriais galėtų pasikalbėti, pasidalinti savo išgyvenimais.